Jeigu moteris yra iki 35 metų amžiaus ir jos menstruacinis ciklas yra reguliarus, tai tokia pora, nepriklausomai šiuo metu labai nelabai priklausomai nuo vyro amžiaus, gali nesikreipti į specialistą daugiau, maždaug 2 metus. Po 2 metų reiktų jau ieškoti nevaisingumo priežasties. Jei moteris yra vyresnė nei 35 metai, tai jai reiktų kreiptis jau praėjus maždaug metams. Jeigu menstruacinis ciklas yra tokio reguliarumo tarp 25 ir 35 dienų, tai skaitome, tai yra normalu. Tačiau jeigu menstruacinis ciklas sutrumpėja arba yra ilgesnis, tai tuomet reikia jau ieškoti hormoninių priežasčių. O hormonų apykaita gali turėti įtakos labai daug veiksnių. Priežastys gali būti įgimtos, kaip lėtinės anovuliacijos sindromas, priežastys gali būti įgytos ir įgytos be abejo priklauso labai nuo aplinkos faktorių, labai priklauso nuo mitybos ir taip pat priklauso, aišku, ne tik tai nuo tokios mitybos kaip tokios, bet nuo komponentų esančių maisto produktuose, tame tarpe ir vitaminų, tame tarpe antioksidantų, tame tarpe folio rūgšties ir taip toliau. Privaloma gauti pakankamą folio rūgšties kiekį dar prieš pastojant, kadangi ypač svarbus pakankamas jos kiekis pirmasis 28 pastojimo dienas, kai moteris paprastai dar nežino, kad pastojo. Mano rankose yra 2 maisto papildai, skirti planuojantiems susilaukti kūdikio, tai yra moteriškas maisto papildas Pregnacare Conception ir vyriškas Bellman Conception. Visos pastojimo planuojančios moteris kasdien turi gauti 400 mikrogramų folio rūgšties ir mažiausiai bent 2,5 mikrogramų vitamino B12. Idealu, jei šis kiekis būtų gaunamas kasdien bent 3 mėnesius iki pastojimo ir 3 mėnesius jau pastojus. Pregnacare Conception efektyvumas įrodytas klinikiniu tyrimu. Moterų vartojusių Pregnacare Conception grupėje po 3 mėnesių buvo net 66,6% sėkmingai pastojusių, o iš vartojusių vien folinę rūgštį pastojo tik 39,3%. Nevaisingumo priežastys, kurios susijusios su vyro spermos pakitimais, tai sudaro maždaug 40% nevaisingumo priežasčių. Gali būti sumažėjusi koncentracija, pablogėjęs judrumas, gali būti didelė dalis nesveikų spermatozoidų spermos tyrime ir šie visi pakitimai yra apspręsti, spermos pakitimai yra apspręsti daugybės priežasčių. Ir viena iš tų priežasčių yra alkoholio ir nikotino naudojimas, tai rūkimas tai yra didesnė blogybė, taip pat yra priežastys, kurios priklauso nuo buvusių infekcijų. Ir vyro spermos kokybei labai didelę įtaką turi oksidacinis stresas. Buvo įrodyta, kad maždaug 70% atvejų, situacijų, naudojant folio rūgštį, apie vyrų šiuo metu kalbu, sumažėja pakitimų pačiame spermatozoide. Reiškia, sumažėja vaisiaus apsigimimo rizika. Labai svarbu, kad porai pradėjus planuoti vaikelį, sveiku gyvenimo būdu bei mitybą susirūpintų ne tik moteris, bet ir jos partneris. Ir moterims, ir vyrams šiuos maisto papildus reikia vartoti 1 tabletę per dieną, užgeriant pilną stiklinę vandens, nekramtant pagrindinio valgio metu arba po jo. Folio rūgštį taip, geriam iki 30 turbūt savaitės, o vėliau jau nebegeriam. Jis sako, kad jau nebereikia, bet o šiaip tai man atrodo visi tiesiog, kad būtų visų vitaminų po truputį, tai nu, būtent tokius ir pasirinkau. Kur. Moteriai labai svarbu jos racione yra, jos mityboje yra folio rūgštis. Folio rūgštis, antioksidantai, vitaminas C, vitaminas E, vitaminas A, amino rūgštis. O kodėl ypatingai folio rūgštis? Jeigu folio rūgšties yra organizme per mažai, tai padidėja rizika nervų, taip vadinamo nervų vamzdelio, tai yra stuburo apsigimimams. Būtų naudinga pasidaryti spermos tyrimą, būtų naudinga pasidaryti tyrimą dėl infekcijų, kaip sakiau, pavyzdžiui, chlamidijos ureaplazmos, tai čia yra toks protingas pasiruošimas. Pasitarti, ką reiktų naudoti prieš pastojant, net nekalbu, kad jau pastojus, bet ką reiktų naudoti prieš pastojant, kad vaikelis gimtų sveikas.